Labas rytas, pradedam dieną. O ir jau lauk. O ir jie, atulaukė, kol mama su tėčiu išsiruoš. O kiek džiaugsma, o kiek džiaugsma. Biš pavėlavom išsiruošti, nes po dviejų naktinių sunkiai ir naktį mėguoti. Turėti naktį kažkaip išsibudėliojau, sunkiai mėguoju. Nu, palauk, Ori, palauk. Pradedam rytą. Kas čia dabar? Kas čia išbėgs, toks geltuons, ane? Kažkas jos. Toks chemi. Čia, Ori, atsargiai neleis klaižyti. Jeigu čia koks nors antifrizas ir skystis, šunims mirtina. Nu, pradedam. Lekam į gamtą. Pasiėmėm nykštuką su savim. Tikiuos, kad šiandien bus labai geras. Jie nepavirs į grinčią. Pavirs į grinčią, man atrodo, 5 minučių. Nykštukai. Klausys šiandien mums. Dar pažiūrės. 5 minučių klausys. Paskiau, ne. Nu, varis kažkoks nekantrauti, pradėjai mašiną zysti. Kas čia dabar ir? Kas čia ir? Lėkiam, palakstysim. Ir paskiau turim visokių planų. Pirmą eilį reikia važiuoti. Reik važiuoti pasimatuoti darbinis batus į tokį. Į tokį ten institucijus į tokį buvo kolektyvą. Pasimatuoti batus, nes mums duos batus darbį. Nuojasi. Vėliau reik paieškuoti suknelis. Vėl suknelis iškuosim. Bet šį kartą nepirks brongi. Galvoju, gal H&M, Hennes & Mauritz ten paieškuoti, nepirkti už 1000 kronų, nes niek ger nebuvo rungs, žalį buvo pirštą, nu to žalio suknėlis už vos net 1000 kronų. Šalta, ne? Nešilta. Ui. Koks yra energijinks šį rytą, ne? O čia irgi ir pėtsak. Čia kažkas irgi vedžia. Nu ir vėliau lauk pus 4 ir reikia išsitaisyti mažą skylutę. Vėl ir vizitis pas Stefanį. Tam tarp gal kur nors neįsio pavalgyti, ne prieš tu. Pasiims dantų šepetuką. Iki, laukit nuotykių. Ori, kas čia daros? Čia ir kažkokių stirnų, zuikiai pilna, ne visokia. Ui, koks medžioklinis, šau. Koks medžioklinis šitas. Va, čia koks net greitis jau vakščiamis. Na, einam tam pažiūrėti. Nu, šaltuoka šiandien. Čia kažkokį raikštėlį, kaip motobuola. Pasikrydo miškė. Ui, čia nefirta. Einu iškuoti savo vyru. Bet čia ta kilsi. Šalta. Upėlis išalsia, ne? Mata, kapu. Ori, kuo tu toks įsigundis? Žiūrėk, įsigundis, kuo susirūpins. Ai, tai kaip užšalo. Čia kažkas dar biš brėdė. Gūsiu, ne? A, buvau, kad brėdė.
Čia gydom. Čia atsigerti, ne? Čia dabrėdėm ir atsigertų liktų. Ir viskas išal. Bet kur nei vargščio atsigerti, kada šal. Nu kur tiek daug laipsnių šaltį? Sneigo valdo. Ai, nu jo, jo. Amen, dar bus tinta žiūrėti. Ir esam atgal. Parašti. Ta registratų ir Marija. Kad gali atvykti kunčią pas tu kunkus dvijos. Nu, jie gera. Aš jau atliksiu. Antru valgom pažiūrėsiu. Kai šį įruori. Gūdus miškas čia yra. Čia ir tiek šiukšlių pakelė primėtyta. Į to griuovį. Kokie ir žmonės. Babalšė. Bet čia į kam tą kėlisą, ne, breidė į pramynį tak. Ar žmonės čia vapsi? Šaltis kerta. Užuris kažkoks susidomėjęs. Susidomės. Einam atgal. Einam. Važiuojam benzinu supilti. Nu, čia gerai atrodytas toks seniau šarps. Vars kažkoks susirūpins. Kur čia ir? Čia breidė kažkur mėgti. Nu jo, čia turėtų nubūti, ne? Nu, tai čia jau. Važiuojam. Reikia kažkui pavalgyti prieš dantistį. O aš dar nenoriu. Vėsi. Nebus ir tik galvoj privatis. Privatis namai. Vakar saugai pažiūrėti. Važiuojom dabar į prekybos centrą. Arba ne, važiuojom atiduoti Sorios maždats. Cementų gamykla. Aš sugebėčiau fūrą vairuoti. Ką? Arba autobusą sugebėčiau vairuoti. Autobusą? Nu. Ne autobusą. Autobusą. Mona kalba. Mona kalba, tai autobusą. O tau kalbį iš Rietavo, aukštaičių gimtinės.
tu pusės. Taip, kaip aš sakydavau, kad mažesnis būdavo ta lauk, nu ta parduotuvė atvažiavo, ką padarytų? Autolauk. Autolauk. Aš sakydavau, atvažiuot autokolonį. Mažas iš vis mokėjo kalbėti dabar. Ar aš? Kažkiek mokėjo. Kažko mokėjo. Saldainį pasakyti. Saldainį. Yes. Tėtėlyt, duk man saldainį. Tu to parduotuvėj stovėjo tam. Nu tapi būdavo, nu. Nes jūs nam buvo to parduotuvė. Na. Nes aš gyvenau to vieno pusė, o kito pusė buvo parduotuvėj. Aš ten stovėdavo. Tai man to pardavėjai. Pardavėjai leipdavo gražią prašyti, sakyk, Sauliau, ciuci, tetulyt, ar galit man duoti vieną saldainį? Nu, jis sak, ir aš prašydavau. Pargš pardavėjai. Nu, ir gaudavau, sak. Tu ten stovėjai. Sak, buvo uždykis, sak. Bet į darželį neįjau. Sak, senoks, edau rongas susinėlis už nugars. Sak, aš irgi iš paskos rongas susinėlis, sen, pavaizduoju. Bet tai darželį niekas neleisdavo, seniau? Ne, pas mums nebuvo darželį. Aš 7 klasė ir per mokyklą. Pirma klasė. Pirma klasė, pirma kleckis buvau. Arba Kleckis. Tai ką mami išėdavo į darbą, kur tu būdavo, ar neišėdavo darbą? Ne, neišėdavo. A, ne darbą? Ne. Ar brolis pamažas? Nu jo, brolis tada buvo. Nu, 3 metas jaunesis ir brolis 4 metų būdavo. Ir ne darbą, nieko man. Ne, nu... Prieš tai dirba, kol mūsų neturėjai. Kulūkių laikas. Bet abu kulūkis, kai jis gimė. 70. Juk gan jaunystę edau, susitraukęs, pjaudau, medžius sversdau, nukerą. Man į darbą sunkia darbą, iš tikrųjų. Jeigu neturi išsilavinimo. Pjaudau miškus. Jūs silks. Nu, iš koks Saulio suknelis man. Koks čia? Kokia bliskutė. Kokias čia bliskutės. Čia ir labai jau kudutėms. Nu, koks mėgstiks blizgantis. Prieš. Kalėdinis. Žiūrim toliau. Šiandien pasižvalgys suknelis. Va, kokia elegantiška. O čia kur plik nugarą. Įdomi. O kur čia papuošas ant kaklo? Aha, prie to suknelis. Jo, graži. Toliau daugiau čia niek nematau geriai. Nu, va čia tokia blizgutinė. Vėl nesisauta muzikom. Čia pigis. Pigis suknelis. Nebrangis. Čia mažytis. Ką grįžia. Labai blizgantį. Nu jo, dabar man vėl užblokos per tą muziką. Kodėl nemėgstas muzikas tik. Sprendimus.
Čia nematau gerą. Va. Va, tai žadėjo pasimatuoti. Mėtė pjovi brongi. Jūda. Bet žiarė pliuskinti. Скуч файн. Сион. Аж такие даренока ирги файн. Все сионок с ирги. Граж стокс. Ir mėgst toks, va, toks graždarinoks būtų. Bet čia kalėdom, ne tam jubilėjų. Ok, šitą blizgančiuk nėra. Ne. Čia tripu. Oi, kaip blizgan. Vau. Wow. 3XL. Nu, gal reikia pasimatuoti, ką M, S, X, S. Nu, pradedam. Terminatorius vienas. Šakis. Bet jis sugebėk pasiūti tik saknelis. Tiks, nepatiksi, tiks bais. Garst pasidarnėt. Kokia pėtė. Medžiag. Baisu. Sekantį. Nu, sekantis. Nežinau, kokias čia išmer pasiėmė. Ar L, ar XL, bet atrodo didelė. Ne, ne. Baisu. Sunki laba. Ką būtų normalia pasiūti. Gal ir niek būtų. Gal reik mažesnį išmir. Sekantį. Nu ką, draugučiai. Taip norėjau tau blizgant pasimatuoti. Viskas būtum normaliai, kad nebūtum tokių baisių pasivim. Koks rankuojas? Nu, L čia išmėra. Į kitą L neimausi, o kitą L kaip mažas. Milžiniškas kalėdinis žaisliukas. Nu ne, nu gerai, bus pasimataus, tiek ir tuo. Bet vakar būtų visų suknelių matavim. Supratau, kad reikia išmesti virš šiukšlis. Pasilik tik tas, kas tink, labai gera. Nu ką būt gers pasivims, čia gal įtiktų. O gal M pasimatuoti? Einam pasiimti. Vyras kažkur dingi, nenori padėti. Merk? Nai. Nai tak. Nai tak? Vyras aptarnavo mane. Aš pasidarys kolus. Nu, pasidaryk. Užsisakim burgerį. Vandenuką atnešti. Reik pavalgyti. Išsivalyti dunks. Ir keliuot pas savo Stefanį. O kokį paduką metalinę. Kaip iš senų vaiką. Labai fain. Kažkur dingi saulut.
šiandien vyrs aptarnaujam mane. Prisipils priemą. Šešis. Keturis. Vis padaugini. Keturis. Tai nebus įdomi, jeigu nepadaugini. Vins, du, trys, keturis. Nu, ne, nesusilaikim. Laisva dins. Tik nėlis nėra daugas, supratus. Ten visi norit, tikra buvo vis veryčio su kapaniai pasijau, su gadin medžius. Kas ten su modeliuonėms tiek? Visiška beviltiškiniai. O gal reikia padaryti iššūkį, atsirasti, padėvėti suknelį. Man atrodo, taip jau padarysim. Padarys tokį iššūkį, atsirasti, padėvėti suknelį. Tikrai nebemokėsiu. Skučia maiša. Nu reik, įsimažinti su kažkuo. Dar ir cukras prisivarė. Jo, į cukras. Nu, tikra, kad to reikėtų. Gal su šiodėl siriuk? Gal. Mes tie prie tą testą per kantų burgį, kad aš prie atkart nelabai mokėjau išsisakyti. Tik jaukinga buvo, bet šį kartą jau mokėjau. Kitos tos kavinės atrodo labai sudėtinga. Ten kiekvienu reik saluoti pasirinkti. Ten sumuštinti tokiam kavinukė, labai sunkiai. Kiekvien pomidor, salotinėms turi pasakyti, kui įdėti, kui padaršt, kokiu. Beveik pačiam lengva visko susikrauti. A ne. Eik, atnešk, valgyti aš noriu. Eik, tik išlauks. Aš nepakau, neutratą, eik pažiūrėti. Tik išlauks. Nepakau, mes čia valgysim. Virs išėjai padaršt atnešti. Va, kad mes skusinsimės. Tu esinsėmi žinia. Tai paskui reikia gerą dantį išsivalėti pas stomatologiją. Nu, ne kiekvien dieną. Tai nieko tokio. Uždėk man padažiukų. Tokį? Nu, ne, tu garstyč, ne. Čia ne garstyč, tai. Kas čia jį? Nu kas, karstyčius? Senė apie karstyčius. Atėk man biškų padažu viską. Tuomet ketšiap čia jį. Ant visą biškiokai šuom? Šuom. Užtėm. Skanė padartis, berniuks, ane? Nu, tu tiek daug nevaryk, tu pats. Čia yra kaštus, ar ne? Nu, ne, nu, garstyčių, saldžius toks. Nu, jau gasim turėjai. Vėl apsimet, ką nežinau. Skanu pietukų. Ir mums, ir jums. Pažiūrėsim, kur toliau po dantys svarysim. Kur toliau po dantys svarysim? Ką? Ir lendų pirkti. A ne? Ne, pridantų. Ai, pridantų, pridantų. Nu, pavalgėm skaniai, aptingom. Aš vyrau, sakau, kad aš išvažiuosiu Lietuvą savaitgaliu. Kiet savaitgaliu. Jis turės man padaryti staigą. Išklijuoti, aš turiu taip projektą išklijuoti, mėgam viens jen, kitas tapetas, nes dabar atėjui tokie ir negrįžiu. Tai virs joks. A padarys olyt? Padarys, jei būsi gerai. Kaip galvojat, kokį atsakymą davom? Ar aš jas bus negerai? Bloga nesim, kartais užėjant tokie maži užiukai. Vat, susilaukia. Vyrs pradėjo kritikuoti mane. O kas tas aš jau sukelk, žin? Nu, gera, sutarėm, reiškia.
avārija. Nu, labā gaila, droga, nu filmavā par ilgu video pirkiņu. Varbūt par daug būtu pirkiņu. Ir negaļu kērči vakar. Matīs gal rytu. Par daug vietas un sužem. Matīs gal rytu išēsi kērči. Kad visko ištrins. Pažiūrim, ko vīrs dar. O, a jau nukritā saulīt. Jau kiek kartu. Kiek kartu kritas ir kėlės. Kritau, vėl nepau. Kaip gražė. O, dėl. Tu slep tik gražės. Nu, man gražės vis tiek. Man buvo gražėsnis, tu stresnis. Kai. Nu, man ir tos gražės. Žiūrėk, sning. Pritrauksiu čia. Padaryk. Ko? Tirpės kavos. A, gerai. A, išnešti lauk? Išnešti lauk. Kaip sning. Ryto tau jau bus kit darb. Kas sning? Bet ką bus gražė. Na ir gerai. Aš tau ką.